Sveiki, mėlyjeji. Tai aišku, jau matote, kad aš stoviu tikrai ne ant Palangos tilto, o ant ilgiausių senių kasnelių būtent čia. Biržos. Tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Liana, mes esam ant ilgiausio pėsčiųjų tilto berods Lietuvoje. Ir jūs, gimusi Žemaitijoje, jūsų vyras gimęs Kaune, bet štai prašau, gyvenate Biržose, esate Biržų veikėjai ir mylėtojai. Tai kasgi čia yra tose Biržose tokio stebuklingo, kad vat... Biržosnės yra ir Biržų pilis. Kunigaikštystė, Radvilos čia gyvena. Mm-hmm. Tai aš sakyčiau, gal yra vien... Trauka ne tik dėl tų visų žinomų objektų. Vietinius, štai, tarkim, Anykščiuose, man sakė, kad Anykščiai yra šeimų miestas. O Biržai, aišku, iškart visi sakys, alaus, šiaurės, Lietuva.